Kai žaidė Kaune. Tad abi komandos yra pasidalinusios po vieną pergalę šį sezoną. Čia Birutis ima kamuolį ir pelno du taškus. Birutis prieš Stragauskį. Varnas daug judesių. Perdavimas štai Biručiui, ko galima ir buvo tikėtis. Ir pražanga Pauliui Belevičiui. NKL rekordo savininkas Laurynas Birutis. 23 kamuoliai per vienerias rungtynes. Ir kelis kartus ir patį Dovydą Rediką nurungė. Tai čia, na vėlgi po krepšiu. Juos pelnė Laurynas Birutis, dabar atsako dviem tritaškiais iš eilės, abiejų jų autorius, tas pats Marijus Užupis. Birutis iš viršaus. Tačiau šiandien šis krepšininkas dar neprametė ne vieno metimo. Jau 16 taškų Užupio sąskaitoje, čia netikslus metimas. Ima kamuolį Varnas, atiduoda jį Biručiui ir pastarasis įspūdingai. Puikus perdavimas Laurynui Biručiui ir pastarasis drebina Šakių Vyčio komandos. Pasirodys aikštėje. Bandys sutvarkyti reikalus. Kol kas be taškų. Karlius žaidė vos 6 minutės. Pradžios taip pat Ignas Vaitkus, Marijus Užupis ir Karolis Brusokas. Klaida. Prasideda Šakių Vyčio pasirodymas šiose rungtynėse. Tokius krepšininkus. Tai gali puikiai daryti Birutis prieš Zabarauską. Nėra ką veikti. Du taškai ir pražanga. Po krepšiu. Birutis prieš Pacevičių. Kolas prieš Belevičių. Birutis. Štai koks Birutis. Žymiai aukštesnis net ir už aukščiausią Vyčio krepšininką Karolį Brusoką. Birutis. Labai gražus sumanimas. Gaila nepavyko išpilyti su tokiu. Jeigu po to būtų taikus čia miniotas dėjimas iš viršaus. Birutis. Žaidžia nugarą, atmeta kamuolį atgal, iš toli Valinskas, netaikliai. Kova dėl kamuolio. Suklysti 2 metrai, apie 2 metrus, 8 centimetrus. Čia.
randa po krepšių kertantį Martyną Varną. Taškų Echodas. Pelnės 15, dar vis sėdė ant suolo. Birutis bando prieš Abramavičių dabar jau savo nugarą žaidimo arsenalą, bet jo neprireikė. Jis net, kai Dovido Rediko, šiek tiek sunkiau reiksi tas greitas atakas. Nėra daugiau tokių greitų krepšininkų kaip Dovidas. Užupis, štai toks judesys ir na, gražiai galėjo užbaigti dabar. Paulius Belevičius. Na, reikia pataikyti. Sabarauskui ir vėl nesiseka šiandieną. Mesti iš toli Marius Užupis. Žymiai mažesnis žaidėjas atsikovoja kamuolį. Kala gražiausio rungtynių epizodą. Na štai, Tylėjas, Žalgirio komandos lyderis. Lyderis bent jau pagal taškus dabar. Pasižymi šiose rungtynėse. 42 sekundės. Jeigu pasiekti stebuklą, reikia pradėti dabar. Ties ši ataka. Birgelis. Nepavyksta pataikyti. Mažai lieka laiko. Domarkas. Nepataiko Dominikas Domarkas. 25 sekundės. Na, reikia greičiau. O Belevičius prameta. Na, iš vis ant atsarginių suolelio dabar. Vyčio ekipoje sėdė štaugiai štai. Užtvaros, Valinskas iš toli. Nesuveikia šį kartą užtvarą. Birutis atkovoja kamuolį puolime. Atkovoja dar vieną ir pataiko iš pakrepčio. Valinskas, Velička iš toli. Nepataiko Velička. Vėl kamuolį ima Žalgiris. Ima vėl Birutis, dar vieną kamuolį. Jau ir startiniame penkete. Tai Tubelifas Tabo Sitholas. Pustrečios minutės. Sužaista šiame kelinyje. Ir šiose rungtynėse Paulius Belevičius iš toli nepataiko. Karoliui Brusokui leidžia nuo soliuko pakilęs. Jau surinko 5 taškus. Jis čia netikslus metimas. Tai bus pirmoji minutė aikštelėje. Aikštelė ir grįžta su trenksmu. Jau 7 taškai. Varno sąskaitoje jis kartu su Laurinu Biručiu yra rezultatyviausias Žalgirio dublerio ekipoje. Ignas Vaitkus. Domarkas. Paulius Abramavičius. Atšokęs iš vidutinio nuotolio. Birgelis numeta kamuolį Brusokui. Dabar jis užupio rankose. Belevičius atgal. Brusokas nepataiko. Grumėsi po krepšių. Marijus Užupis nepavyksta. Sumažinti skirtumą. Paulius Belevičius iki galo Biručio. Biručio 18 metų, 2 metrų 13 centimetrų krepšininkas. Čia greita ataka. Birutis šala bloką. Sabarauskas nesiryžta mesti. Serkevičius. Vienas iki galo ir koks blokas. Bent jau šiandien įspūdingų rezultatų, aišku, laiko atsigauti dar yra įdomiausia, kaip laikosi Karolis Brusokas. Jis buvo sustabdytas labai grubiai. Wow. Markas, Serkevičius, perduojamas po krepšiu ir vėl žingsniai. Iš tik kamuolį sužaisti labai aktyviai gynyboje, bei negana to labai sudėtingai jį ištraukti atgal į žaidimą, priversti situaciją sukurti tokią, kad kamuolys nuo Laurino Biručio palikti. Šiandien žaidžiant jaunimui įvairiose čempionatuose, kurie būna solidus, šiandien sukėlė abejonių ir dabar Tomas Masiulis, manau, būtent dėl to savo auklėtinį. Domarkas Belevičiui. Klysta Paulius Belevičius. Į pabaigą Dominikas Domarkas. Baigs šį kėlinuką netaikliu metimu. Pradžia Paulius Belevičius. Reikia priprasti prie lankų. Ignas Vaitkus. Geras reidas, bet labai prastas metimas. Lieka atakai, nėra kur skubėti, bet Žalgiris suintensyvina gynybą. Dabar spaudžia Vytį. Vaitkus. Abramavičius 6 sekundės. Ir Zabarauskas ragina dirbti. Čia šiek tiek stumta Ignas Vaitkus ir tai. Nesugeba pasinaudoti progą ir Žalgiriui atitenka. Praleidžia progą pabėgti į greitą ataką Šakių Vytis. Dominikas Domarkas lenda po...
ar kažką pakeis. Ir ar Žalgiris švęs pergalę svečiuose, o Vytis, žinoma. Vytis 8.